Mindaugas Bilius išrinktas naujuoju Lietuvos parolimpinio komiteto prezidentu. Mindaugas Bilius rinkimuose nesulaukė pasipriešinimo. Kovoti ketinę viešosios įstaigos Sveikas miestas vadovas Mantas Paulauskas ir buvęs komiteto generalinis sekretorius Gintaras Zavackis kandidatūras atsiėmė rinkimų išvakarėse. Bilius užsitikrino visų trijų komiteto narių – Neįgaliųjų sporto federacijos, Aklųjų sporto federacijos ir Parolimpinio sporto rėmimo fondo delegatų palaikymą. Aišku, gaila truputėlį buvo, kad nebuvo daugiau konkurentų, bet manau, kad ta banga, kuri atėjo iš Aklųjų federacijos, iš Neįgaliųjų federacijos, tai ji buvo su naujovėm, su savo svajonėm ir tikslais, ir aš kaip kandidatas, jie matė manyje, kad tuos svajonės ir tikslus galiu pildyti ir išpildyti, tai tikriausiai kiti kandidatai, nežinau tiksliai priežasčių, kodėl jie atsiėmė, bet manau, kad suvokdami tai, kad palaikymas yra iš neįgaliųjų pasaulio, tai taip ir vyko. Naujuoju generaliniu sekretoriumi išrinktas Biliaus pasiūlytas Paulius Kalvelis, Aklųjų federacijos vykdomojo komiteto narys. Bendražygių komandą burti ėmęs Bilius žadėjo iškart raitotis rankoves, judinti parolimpinio sporto centro steigimo reikalus, siekti sulyginti sveikųjų ir neįgaliųjų sportininkų teises, premijavimą. Aš kalbu ir apie rentas, ir apie premijas, ir apie stipendijas, ir apie rentų paskirstimą. Tai čia tikrai yra jisai opus klausimas, ir mes turim nustoti rušiuoti žmonės, ar sveikas, ar neįgalus. Tai mes visi esam vienodi. Rio de Žaneiro parolimpinis čempionas naujas pareigas bandys derinti su sportininko karjera. Postabiliui užleidusiam Vytautui Kvietkauskui tai nepatinka. Man nelabai patinka, kad jisai sportuojantis, nes iš karto interesų konfliktas atsiranda. Prezidentas priima sprendimus, kurie rūpi jam pačiam tiesiogiai kaip sportininkui. Indijos berods yra, Indijos prezidentas yra sportininkas, šokinėja į aukštį, tai manau, kad tai susitvarko. Ir aš manau, kad sportininkas būdamas prezidentu, tai nėra minusas, aš manau, tai yra privalumas, nes vėl aš pats žinau ir pasuvokiu, ko sportininkui geriau reikia, kad mano vienas kitas iš tikslų tai yra, kad sportininkai turėtų geresnės sportavimo, treniravimus ir pasiruošimo sąlygas. 20 metus organizacijai vadovavęs Kvietkauskas išlieka svarbi figūra. Jis išrinktas į vykdomąjį komitetą kaip Parolimpinio sporto rėmimo fondo atstovas. Kvietkausko vadovaujamo fondo vykdoma veikla neseniai viešai abejojo Bilius. Reporteris Donatas Grybauskas, Vilnius.